Bloga nuo savęs. Sakau manęs, nes kartais rodosi, kad viskas pasaulyje vyksta man. Ričardas Gavelis, Vilniaus pokeris. Ar ilgai dar žiūrėsi į veidrodį? Minutę, valandą, dieną. Mažas sidabro paukštuk, ar greitai išskrisi? Lauksi tiek, kiek reikės. O vis tiek nesitrauksi. Narcize. Mano močiutė turėjo dvi batų dėžes, kuriuose laikė vaistus. Ištikimai visur su savimi kasdien nešiodavosi. Vaikai, kaimynai, gydytojai, svečiai. Ar matot, kaip labai aš sergu? Po 15 metų nuvažiavusi į kaimą, rytais skaldau per pusę tiroksino tabletę. Priešais tetas ir pusėsenės. Kiek daug užjaučiančių akių. Namuose visada pamirdavau savo skydliaukę. Ak, manęs steiginti žvilgsnį, nebūk toks svarbus. Nepermatyk šitų eilėraščių, įrašų, nuotraukų. Ak, manęs steiginti žvilgsnį. Tu nesi ištikimas tikroviai. Padėk ir toliau sėkmingai per pusę skaldyti ir valdyti tuntą tablečių prie šalto širdies atspindžio. Kokia gera knygos idėja? Parašyti memuarus apie tai, kaip patys save sargdiname. Ir tada išgarsėti. Tariuosi su ego. Jei gaunu dėmesio dėl savo rašymų, gal čia čiur nesiskaito. Koks tu gražus, mažas sidabro paukštu. Kaip giliai esi atsispaudęs šito pasaulio dagerotipijose. Eilėraštas įkvėptas filmų Postmortem ir Stiveno Kingo romano ekranizacijos. Pasodink mane į krėslą. Parauskins ruostus. Tegul fotografas pagauna gražiausią kadrą. Šitos praėjusio amžių dagerotipijos paliudys, kad esame artimi. Mūdų įrėminti apleistame name. Bet kalba dėl grasinasi klišėmis, vis tiek pasakysiu. Ne, čia nesijaučia ispaniškas gripas, mes nesame filme. Tiesiog aprenk mane žydrais neriniais. Priglaus karštą kaktą prie mano jo ledo. Sustinkime. Tau bus sunkiau tai padaryti. Kai žiūriu šitą Kingo romano ekranizaciją, galvoju, sugrįžtų mūsų katinas. Negi nenorėtum dar kartą paglostyti Rainą kailį. Kas kad sukliauda mažais kirmelių kiaušinėliais? Viskas baigėsi daug blogiau, jeigu tai vaikas. Ar turėčiau stiprybės paleisti? Ne, neturėčiau. Kol viskas išties baigtųsi, cisternos vairuotojas partrenktų mažą liesą kūnelį, ant priekinio lango priklijuotas manojo gyvūnėlio kapinių piešinys. Prestimpys. Mes mylėjom. Pagal knygą 27 Tobio Bedo mirtis. Iš 12 Kanados autochtonės motinos vaikų 5 nusižudė. Kartais artumas būna groteskiškas. Srutų duobės ir tavo vaikų kapai. Greta vienas kito. Tačiau ką apie gyvenimą sako keista simbiozė? Traša mažiems mėlyniems sylių žiedeliams. Nors šioje neviltyje mirtis dauginasi, kaip užkratą pernešantys vabžiai. Kiek be būtų parašyta studijų apie iš kartos į kartą einančias traumas. Niekas neišspręs tamsos lygties keliais atsiprašymais. Ir pats atokumas, kelių nebuvimas, kartais atrodo, kad apleistis neturi vietos jokiame pasaulio šalių žemėlapyje. Kaip ir tavo vaikų kapai, kurių žemė trešias rūtos. Mūsų kartografiniai gebėjimai yra tokie netikslus. Kai bandome pažymėti vidinės teritorijas, į kurias niekas svetimas iki šiol nebuvo įkėlęs kojas. Ir nepaisant naujojo krašto vyliaus, užkariauji vieniabūti, o savastis klaidosi,
kol šitame Orano miestelėje galiausiai skelbiama didžioji, juodoji, grėslioji 21 amžiaus epidemija. O dabar paskaitysiu iš tamsiųjų amžių. Geležinė mergelė. Aš būsiu geležinė mergelė, o tu būk kaulinis senis. Tik tavo kaulų giesmės gali nudėvėti mano kurpės, tik tavo pirštakauliais nubarstyta miško paklotė, trys keliai įrėžti mano gyslų mėlynume. Aš ateinu, mylimasis, dar neišeikvok pelenų, jais barstysime savo išnaras. Aš ateinu, mylimasis, jau supinti erškėčiai atnešiu vainiką tavo stacijoms. Mylimasis, palauk, šita upė krauju teka, ana upė pienus rūva, aš išsimaudysiu tavo kūno syvose, aš nukraujuosiu į tavo pieną, apvaisinsiu geležinės iščias mūdviejų sopuliais, sėkla ir kraujas, sėkla ir kraujas, odoje gleivėse lūpose, odoje gleivėse lūpose. Mes esam mylimasis. Mes esam mylimasis, net jei likom vieną geležis ir kaulai. Valpurgijos naktį nuliešiu tavo kremzles, nuliešiu tavo košmarus, ir mūsų devynios gyvybės bus saugios adatos smaigalyje. Nes pasaulyje daugiau nieko nėra, tik sėkla ir kraujas, sėkla ir kraujas. Man skauda, mylimasis. Man gera, mylimasis. Apie velnius ir obsesinį kompulsinį. Aš augau tikroji velnidėj. Man sekdavo pasakas apie mirtinai velnių nušokdintą mergelę. Apie mergelę, kuri užmynusi ant kavalieriaus bato pajuto tuščią vietą. Močiutė pasakojo, kad vienas gimtinės namas buvo pastatytas ant raganų kaulų. Naktim tam kaukdavo, šiurpiai kvatodavo, gesdavo šviesos ir duždavo indai. Tas namas iki dabar užkaltas. Jos kaimynė, mačiusi kipšą vidury laukų sukantį tekėlą, paskui radusi storą, juodą, gumbuotą pirštą. Kai dieną nusikalsdavau, naktį laukdavau velnių svitos. Pirmoji egzistencinė baimė. Ir iki šiol baisiausias matytas filmas yra Egzorcistas. Iš esmės pasakojantis apie visišką žmogaus bejėgystę. Apie atšiaurią galią, kuri gali bet kada tave perkeisti. Kai daug vėliau likdavau viena su sūnu, iki silpnumo bijojau nakties. Krebždesių trečios valandos žvėrės skaičių šešėlių ant lubų. Bijojau, kad žvėris jau ateina manęs užvaldyti. Kai susirgau obsesiniu sutrikimu, mano mintis tapo velnio mintim. Žiūrėdavau į peilį ir galvodavau, kad galiu visus užvaldyti. Bijojau, kad velnės privers mane viešai apsigėdinti. Per konferenciją nusimauti kelnes, pradėti nenumaldomai žvengti. Galvojau, o ką jei velnės privers mane nuskriaus savo vaiką. Neuroleptikai padėjo ištremti kipšus į šeštą pragaro ratą. Bet vis dar bijau, vis dar labai bijau. Savęs ir tuščiabačių šokėjų. Eilėraštis skirtas visiems, kurie yra susidūrę su valgymo sutrikimais, pavadinau jį XS. Nieko negali. Tik ramiai gulėti. Tik dusti, kaip po burną pasklindo dulkės, nemeilės ar putės tavo pataluose. Nemigo naktimis suspausdavo jokių obolius, iki skausmo, iki žiežirbų. Nepaveldėsi karalystės neišlaisvinamoji. Naktį kelia ataugančias kojas, nori jas nusipjauti, nurėžti savo brendimo plaukus, sapnuoji mėsą. Sapnuoji, kad preparuoji milžiniškas moteris. Jų kepenis augo riebalų vartai, pabundi, marškinėliai apgula tavo krūtis, per daug atominės masės, nekontroliuojamos masės, papilvę spaudžia tavo motina, tavo sesuo, tavo senelė. Jų kaulėti klubai, jų paukštiški kasniai, jų permatomos fotografijos,
US dydžio gyvenimai. O tu negraži, tu stora, tačiau miela mergaitė. Dienomis popsodavai į save stikluose, nesibėgantį veidrodžio stadiją. Tik tu buvai teisėjas kūno procese, tu represavai savo liemenį, tu ištrėmėjai savo rankas, tu nubaudėjai savo šlaunės, skaldi lasteles, kad valdytum pasaulį. Šiandien aš nalkana, skauda galva, prisikirtau mokykloj, tyras džiaugsmas yra nykti. Moterystė traukiasi atatupsta, jie atšaukia savo kraują, tai didžiausias tavo laimėjimas, tai tikroji veganiška būtis. Negi muzioji, geležies nepakanka pakaustyti tavo buvimui, kokia įstabita nesvarumo būsena, tu plauki viršių kaulėtų klubų, paukštiškų kasnių, mergaitė, kurią įžiūrėti nuotraukose reikia lupos, dustinės burna užkimšo zondas, pririšo, kad jo neįsitrauktų, į tavęs rūvas kysta mirtis, kuri palaiko gyvybę, spjauni springsti, 60 svarų pergalės, motina sesuo senelė, XS dydžio gyvenimo, pavydinčios kalės. Na ir paskutinį nejaukų eilėraštį paskaitysiu iš ciklo, kurį įkvėpė knyga Pasikalbėkime apie Keviną ir filmas Nemeilė. Niekada nenorėjau vaikų. Vaikystėje nemokėjau žaisti lėlėmis, net sakiau, kad jos mušasi. Nečiučiuodavau, negirdydavau pieneliu, nevežiodavau, nepindavau kasų, nematuodavau rūbų. Aš žiūrėjau į jas, tokias svetimas, taip nuo manęs tolimas. Vėliau neliurkydavau kūdikių, nelkdavau dalių švelnios odos, pustažandžių veitukų. Ėmė vaikuotis draugės, aš žiūrėjau į jas, užkaifavusias nuo nuolatinės penelių čiulpimo, nesibaigianti preliudija šitas incestas mane purtydavo. Užvargusias užvarytas, suplyšusiomis makštimis, trijų nužymėtomis šlaunėmis, pamiršusias vyrą, pasaulinės svarbos klausimų, pavertusias šūdo spalvą ir auguliuką. O kada tu, suprasi, kaip pagimdysi, suprasi, kaip turėsi savų, vemdavau nuo tų naujųjų motinų išminties jų skurdumo. Tai buvo tikras gyvas košmaras, kurio nenorėjau sapnuoti. Atsikvėpdavau pasitikrinusi, apčiuopusi kūną, kuriuo nereikės dalytis. Skaitydama disertaciją apie savanorišką bevaikystę, tu atsiradai tik per prakeiktą dekalogą. Vienintelį penktąjį įsakymą, kurio laikiausi, nepajėgiau tavęs išsigramdyti ir pati būti išgramdyta. Tai tik bailumas, tik prietarai, tik iliuzijos. Kiekvieną rytą tikėdavausi tave palaidoti klozete. Negėriau rūtų nuovyro, bet gėriau neapykantą, surbiau liūdesios rūtas. Bet tu buvai atkakliausia arkė, valia gyventi persėmęs mėsos gniutalas. Tu buvai, o aš bijau išnykti. Vos 6, pirmą kartą man pasakei, kad nori nebūti. Buvai nepamatuojamai gilus, jei toks mažas sugebėjai aiškiai vardyti savo kančią. Sakei, norys, kad iš tavęs liktų tik kauleliai. Kartojai, kad esi kvailiausias ir blogiausias pasaulyje. Vyras nuvedė tave pas vaikų psichiatrą, aš tylėjau, susimokiusi su savo tamsa. Jau žinau, ką iš manęs paveldėjai. Šią juodumą. Tame kabinete kartojai tą patį. Vėl paišė įsigimusius padarus, ėdančius vienas kitą, kraupiau į caukos paveiksluose. Vėliau tau prasidėjo įniršio priepoliai, susidomėjai juodojo gaidžio religiją, kartą atspėjusi tavo kompiuterį slaptažodį rodo užrašus. Fantazuodavui, kaip nudurimus peiliu, čia dar pašvelniausias įrašas. Paauglystėje pradėjai gerti prozaką, ištikdavo panikos priepoliai, įgyjai obsesinį kompulsinį sutrikimą. O aš, mano būsimas Kevinai, žiūrėdama Koršunovo pastatytą žuvėdrą, skaitydama tą Šriver knygą, atpažinau mus. Taip pavargau gailėtas, kad tavęs nesunaikinau, nesutramdžiau šio blogio, kai dar parizatavai mano iššiose. Kiekvieną naktį meldžiuosi, kad pagaliau pakeltum tą peilį, kad pagaliau atkeršytum ir mes vėl visi pabūstume jau visai kitoje vietoje. Atleis man, Kevinai. Bet ir tam nemylėsiu tavęs.
beklausant Antonio Karlo Žobim. Paklydęs adrenalino turistas seka tą, kurio nesutikęs, vėliai pateka kruojo veidas, gilzį nusileidus. Pasaulį gelbėti arba užvaldyti priklauso nuo nuotikos ir nuo oro. Ant servetėlės Brazilija, nebūtina visko rašyti, kaip ir tikslo patūrės raudonojo. Piniginėje fotografija, mažylio sūnaus, nespalvota, žirklės per paklodę ir tujų vaiduoklis. Sodelijoje, tarp lelyjų, gėlė akmeninė, tebesimirtingas, iš to ir vaduokis. Jo didenybė lyrinis subjektas. Šiandien, lyrinio subjekto gimimo dieną, ištisą dieną apie jį galvosiu. Skrolindamas Facebooką, apie jį galvosiu. Imdamas į ranką cigaretę, apie jį galvosiu. Besismaukydamas duše, apie jį galvosiu. Ir matydamas, kaip stato Akropolį, apie jį galvosiu. Kaip virš miesto skrenda dronas, apie jį galvosiu. Kaip Senmergė kraustosi į Krasnūchą ir troleibuse prilaiko alijošių, jo šakelės tarsum svastiką, apie jį galvosiu. Kaip pro laidotuvių namų duris atgabenami ir išgabenami lavonai, apie jį galvosiu. Ir klausydamas, kaip žmonės keikiasi blet ir kaip sako, kur vaiktų nakui, apie jį galvosiu. Ir kaip transliuoja podcastą, vedžiau Rogan Experience, apie jį galvosiu. Vakare prie tuščio laptopo ekrano apie jį galvosiu. Ir negalvodamas apie rytojų, apie jį galvosiu. Receptas vandalui. Tapiruotės auskarai pagal skonį, agitacinius plakatus sutrinti miltus, pagardinus šlakelius savigailos sušnioti, nulaužus kelio ženklą, įnirtingai maišyti juo vidury sankryžos 13 tuzinų kartų prieš laikrodžio rodiklę, piko valandą, užvedint šviesoforo trispalvę, aitriems vairuotojams sviesti po supuvusį kiaušinį, žviegiant, tuo įsiris, tuo įsiris, tuo įsiris. Kylant įniršio putoms, užsimojus vošti nieko dėtam praeiviui, jis to nusipelno. Užvirus aistroms, grakščiai įteikti skiltelę citrinos senutį gėlių pardavėjai. Ir saldžiai uždainuoti. Fuck weak, no respect, no chance with weak, cease and desist when I chant. Galų gale, ant saulės užpiešti falą. Laijus saulėtikiais visi grožisi pasigardžiuodami. Dramų karalienė. Šis žaidimas turi greitai baigtis. Lenkia damą dailios figūrėlės, o jį dega lyg geltonas gaisras, sprokstant nerašytų dramų gėliai. Kaulo bokštas remiasi apsvaigęs, gal nuo vyno, gal nuo pornografijos, stebi, kaip gyvoja tavo vėlės ir kaip stingsta laikas fotografijui. Dienos lėtė, lyg kažką prisiminę, ko nostadamas neįspėtų. Guli pripusta lėlė guminė, į kažkam atstojo karalienę. Princas ant balto žirgo. Mūšis nepralaimėtas, kol plazda vėliava, kol lydimi palaikymo šūksnių jojam link priešo, kol kvėpuoju. Glotnus šarvai, švariai sužlaižytos šukuosenos, mobiliosios treniruočių programos, keto mityba, papjaunam pakeliui pasitaikiusi elnę, šerną, valstietį, pjaunamas tarpusavį dėl statuso, titulo, aukso, po kaklų lengvučiai kryželiai. Gilios žaizdos prie širdies skaudžiausios, ilgiausiai neužgyjančios. Jas labiausiai ir slepiam, neduok die priešai sužinos, kur suduot mirtiną smūgį. Nors ir taip žino. Patys sekliausi eržilai kartais suklumpa, prašmatniausi ginklai apvilia, bet vis vien esam pasiryžę kovoti iki galo. Dumspiro spero. Don Quixote'ai pasikinkę baltus arklius, svaipinantis su photoshopintas dulsinėjas. -451 degrees Fahrenheit. Imk ir skaitykim žiežirbų katekizmą. Svyla raidės, kūrena žodžiai, liepsnoja sakiniai,
Tiršti išminties dūmai graužia akis, nosį, gerklę. Pravartu imti saugos priemonių, pavyzdžiui, dujokūkių, bet ne visi turime. Kepa melsvėjantis viršeliai, skrydžias leidiniai gaisro žydėjime, konvulsijose raitos puslapių gyvatės, tik šnypšia, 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 šnypšia. Anglija Džoiso posmerta mandrybės, Rusena specialioji operacija ir taika, įsipildo Kafkos užgaida, ugnis praplečia puikų naują pasaulį. Ugnis pratėse 1984-uosius. Ugnis prisuka apelsiną. Ugnis. Dūmai, pelenų kalvos, veiksmingos trašos, išgydys bevaisę žemę. Po skriptum. Mums melavo, kad rankrašiai nedega, dar ir kaip dega. Pasišokinėdami inkvizicijos laužo, išsineria iš kūnų, žodis po žodžio, raidė po raidės, gyvybė po gyvybės, įsuodžių paraštės. Paskutinis. Nykštukai. Mažose trobelėse gyveno maži žmogeliai. Jie dirba mažus darbelius, skaičiuoja smulkius pinigelius, juos vargina nedideli vargai. Vargeli tu mano vargeli, sušnapždo mažas žmogelis, bet toliau uoliai darbuojasi. Ir laukia mažų švenčių. Pavyzdžiui, kai sunelis, toks mažas mažutėlis, aguonos grūdelis, ištars pirmą žodelį, ar žengs pirmą žingsnelį, savo netolimoje kelionėje, tokioje netolimoje, kad net artimoje. Taip ir bėga dienos dienelės, naktis naktelės. Kol nutinka įvykis, labiau gal įvykėlis, nutikimas. Dideli įvykiai tokiems menkiems žmogeliams nenutinka. Taigi vyksta nutikimas ir susibūra visi mažieji į mažąjį susibūrimą. Ir aptaria trumpai drūtai. Kiekvienas žmogelis, net ir pats mažėliausias, su savo nuomone, kad ir kokia menkute, bet tvirta. Pavyzdžiui, demokratiškose ir nekorumpuotose valstybėse toks individas būtų izoliuotas nuo visuomenės jau seniai, blogis ant kojyčių. Skamba kaip paauglio sapaliojimai, kai jis persikiūna riešus dėl dėmesio stokos. Nereikia paranojiškomis isterijomis ir manijomis bandyti nukreipti visų dėmesį. Tai gal pagaliau jis nežinsi į savo tėvynę, įsigelbėsi nuo genocido? Tik vienu ar kitu klausimėliu pasisako visi. Ir tada eina kas savo. Kuo toliau? Toli, lėlė, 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 lėliau. Jodoji skylė. Automatinis rašymas. Į mane sminga milijonai mirksinčių akių, jos išsunkė gyvybę manyje. Lėtai siurbdamos paskutinius sivus, akys užsimerkia ir aš tampu beformė mase juodąją skylę fotoaparato negatyvų. Manęs negali užfiksuoti jūsų sukonstruoti detektoriai. Man jie nėra jokios informacijos. Aš esu lyg iškreiptas padinamasis stiklas. Man jie nėra jokios gravitacijos. Aš sutraiškau fizinius kūnus, pašalinu juos iš savo galaktikos, kol jie nustoja kraujuoti, tik tam, kad ir vėl pakartočiau mechaninę seką. Heteronimai Fernandui Pessoa. Pirmas. Fernando Pessoa, kalbėdamasis su Alvaro de Campos, prarijo žiūrkę ir numirė. Antras. Fernando Pessoa žaidė pokerį dvokiančiai landiniai su savimi. Trečias. Fernando Pessoa karo apkasuose kontempliavo mirtį, tada jį pašovė ir jo kūnas sukniubo. Ketvirtas. Fernando Pessoa
pateko į beprotnamį. Tenais jį palaikė disociatyvę asmenybę. Jis užpyko ir įkandęs psichiatrui į ranką, iššoko pro langą, rėkdamas gydytojui: čia ne aš. Penktas. Fernando Pessoa gaudė musę. Ji buvo stora ir atsidavė pašvinkusią mėsą. Nu ir kas, pagalvojo jis, juk man tai nieko nereiškia. Dabar paskaitysiu ciklą Beten Noir, turbūt. Ir jį parašyti įkvėpė Rothenbergo eilėraštis Gėlių kantata. Tai jo citata bus: plevesuoja dvasių gėlės, kaip pateka mėnuo, ir verčia jas gėlių vaiduoklis. Pirmas. Pirmoji fazė – letargija. Jų deformuoti purpuriniai žiedai yra ritualinės kaukės, apeigų metu apsivienčios aukos kaklą. Kūnas tampa pažymėtų, godžiai raizgydamos kapilerus, ardydamos audinius, viduriuose jos palieka sėklų, laukdamos, kol iš tuščio mėsos kokono išauks mažas demoniškos sukubės. Antras. Gelsvos žiedadulkės prilimpa prie spurdančių musės kojyčių. Nekaltas prasidėjimas gleivėtose ankštyse. Tirtėdamos jos atsiduoda. Mirtis jų skrotelėse, mirtis jų vainiklapiuose, mirtis jų vaisiuose. Antras. Antroji fazė – invazija. Maži berniukai tyliai šnabždasi. Jos lyg angys, jei galėtume, kaip Edipas išsidurtume akis. Nekalti serafimų veidai, mergaitiškos fizionomijos, besislepiančios už prisirpusių orchidėjų žiedų. Paukojimo praėjo 3 dienos, mes vis dar trinamės purvinose bulvaruose, saldus jų nektaras lėtai teka venomis. Trečias. Trečioji fazė – mimikrija, Ofrio monologas. Galiausiai tapau Sara Bernard. Žiūrovų konvulsijos man žadino juoką, suleidusi iltis į standžias jų arterijas, klausydavausi cikadų. Antras. Žiedvaro monologas. Hamleto kaukolėje nuodingos jų sporos. Springdami, žiūrovai bando ištrūkti iš salės, skęstančios Ofelijos rankose peiliai. Ir paskutinis, čia jau neišciklo, eskapizmas. Turėjau pamiršti šį periodą. Turėjau suimti save į rankas. Nesu Arturas Rimbo. Mano Afrika – 4 sienos. Mano Afrika – nenumarinamas alkis, pilietinis karas, skerdžiamų galvijų kraujas, hutai ir tuciai. Mano Afrika – kulka nužudžiusi Malkomą X. Mano Afrika – pralaimėjimas ir užkeikimas. Mano Afrika – juoda lyg degutas. Vienintelis prieglobstis, aš vaikštau 4, esu savo genties vadas. Tam tikro kūno aprašymas. Tai yra kūnas pailgas. Iš vidaus užpildytas riebalais, gulintis ant grindų, sustingęs, žiūrintis į lubas, be žvilgsnių žvilgsnių ir pravirą burną.
jei tu žinotum, kaip ilgai čia guliu, kartoja jam kažkas viduje. Taip pat susiprastum ir užsičiauptum. Siena praskrido šešėlis, už sienos kažkas numojo ranka, kurios kūnas nematė ir negirdėjo. Tik pajautė, galbūt kažkur po širdim. Dabar jis mato tos kūnas, tik tai baltas lubas, kurios neatspindi jo tikrosios lyties, nei socialinės padėties. Nes lubas ne veidrodis, nes lubas ne žvilgsnis, nes lubas ne kūnas, lubas nemiršta ir nekvepuoja. Bet jei tik jis sumirksės, tai jos nužengs į tą laiką ir užmerks jam akis. Kūne, lyg nemirksėjas, kad pamatytum, kaip susikaupia kondensato lašai, kaip pražysta pelėsis, kad pajustum, kaip auga nagai ir plaukai, kaip tave jie apleidžia, kaip apleido tave jie, nusineša kažkur su savimi. Mūsų kolekcija. Daiktų tyloje vyksta ekscesai. Jos viena akis buvo pusiau atmerkta. Aplink burną susitelkusios putos. Galbūt būta sprendimo. Yra žmonių, kuriems taip tiesiog patinka gulėti, vaidinti numirusius. Jiems patinka rinkti muses karštą vasaros dieną. Jis savo pažadėjo, kad kai jau bus miręs, surinks pačią gausiausią mūsų kolekciją. Daiktų tyloje vyksta ekscesai. Jų perspektyvoje ištartai aistros ir neapykantos sakiniai tampa beprasmiais. Netekdami savo svorio, užguldami vienas kitą. Jis gulėjo daugiabučio suveltoje tyloje, laukia atskrendant mūsų. Įvykiais ir nutikimais neapibrėžtas paros metas jo nebetrikdė. Vėliau jau sutemus, kažkieno ranka atsuko vandenį ir po čiaupų pakišo stiklinę ir laikė ją tol, kol kažkieno akių tuštuma prisipildė vandens. Aš nenoriu jums nieko įrodyti ir nenoriu jūsų nieko išmokyti. Tik tai norėčiau, kad subotumėte, būtumėte nešiojami pirmin ir atgal. Kad jūs kas nors paglostytų arba jums suduotų. Šie dalykai man yra visų maloniausi. Greitai nebeturėsiu, ką jums pasakyti. Ir net nebemokėsiu sakyti. O jūs man nebegalėsite nieko pranešti. Nors ir mokėsite sakyti. Tik tai aš nebepajėgsiu jūsų suprasti. Tad kai aš nebebūsiu su jumis kalboje, ir toliau kalbėkite, tarkite žodžius, skanduokite, skemenuokite, deklamuokite, tegul jūsų žodžiai atsimuša į mane. Taip aš galbūt suprasiu, kad turite žodžių, ir gal net vertybių, bet nevertybės jūs pražudys, išgelbės jūs nevertybės, tik tai jūsų balsai bus pajėgus tai padaryti. Ir nebebus, kam iš išorės pasakyti, kol kalbėsite tarpę savęs, kad esate teisūs. Arba kad klystate. Nebebus, kam jūs paguosti, kam persergėti, kam jūs patvirtinti. Nebebus, kas suteiktų jums tvirtumą. Tačiau jūs būsite tvirti, tol kol kalbėsite tarpę savęs. O kai tik nutilsite, dings visi jūsų skirtumai ir jų žuvę. Tad nesiliaukite, jokių būdų nesiliaukite bėrę žodžius, rašę žodžius ir galvoję žodžius. Kalbėjo jiems į peroną atvykęs elektrinis traukinys, prieš nutildamas amžiams. Ir taip jos sugundė paragauti kažkokių vaisių, kurios buvo su savimi atsivežęs. Kam nors. Dykvieta tai dika vieta, kurioje stovi staliukas. Vienvietis staliukas. Ant staliuko padėta peleninė. Tuo ateis jis, toksai dykinėtojas. Jo jau laukia aplinkui staliuką, iš visų pusių patogiai įsitaisęs dykas buvimas. Staliukas juodos spalvos, keturkampis. Jis puikiai sugeria į save tą dyką buvimą, jo visas daleles. Štai jis, toksai dykinėtojas. Jis žengia į tuščią terasą ir sėdasi prie vienviečio staliuką. Aplinkui, patogiai įsitaisas, jau snaudžia dykas buvimas. Pro jo duris išnyra tokia persona. Bloknotas jos rankoje. Dykinėtojas kažką jį pasako, jinai užsirašo. Ir štai dykinėtojo rankoje tokia gėrimo stiklas. Jis jį to jau pat išgers, o kol geria, aplink jį šaligatvį suka ratus išbadėjusios šeimos. Tarsi lauktų pirmosio klaidos, po kurios jau galėtų paskanauti jį dyko lavoną. Tėvai ir jų nuožmus mažamečiai vaikai. Nes pačios geriausios šeimos minta daugiausiai žmonių maita. Jos to pavyzdingai išmoka ir savo nuožmus vaikus. Tad belieka tik kažkam nors pasimelsti, kad šitas dykinėtojas nesuklystų.
ir gyvas pakiltų nuo juodo keturkampio staliuko ir eitų savais keliais, virš kurių danguje šviečia niekada savęs neišpildantis kūnai. Jie to nesiekia. Taip, tekstas vadinasi EVP, čia elektronik voice fenomeną. Čia yra toks dalykas, kai yra klausomasi baltojo triukšmo, radio bangų ir girdisi, ką kalba mirusieji. Ir taip žmonės juos rašo, tų mirusiųjų balsus. Ir leidžia, pasidalino su kitais. Vas, sako, aš girdėjau ar tebe į gaseto, man kažką kalbėjo. Bačeks, sako, man Majakovskis, kas nors. Nu ir vienas iš tų pradininkų to tokio įrašinėjimo ir leidimo tokių įrašų tipo. Beje, galima atrasti YouTube, to tokio tipo įrašus, to paties Raudivas, tai vienas iš pionierių yra Raudiva, toks latvis, Konstantinas Raudiva, kuris žodžiu, su kitu tokiu vokiečių ornitologu išgirdo vieną kartą. Tai, žodžiu, tekstas, EVP. Ant manęs virto garsai, virto ilgai ir trumpai, pratisai ir fragmentiškai, skirtingų ilgių ir tankių bangomis bei dalelėmis, krito iš dangaus ir krito iš žemės, ir krito iš įvairių geismo pusių, krito ir krito, o mano vidinė ausė, kodėl tu zvimbi, kodėl šaudai, kodėl leidi pėtyti mane į šalis, o mano vidinė ausė, negaliu tavęs nuraminti. Garsų gabalai tave mane pasitinka visur, kur tik einame. Mes dviese kartu su tavim esame jų kankiniai. Ir kaip man tave nuraminti, kai myliu tave labiau nei save, o tu esi manyje, o vidinė mano ausė, iš aistros to blaškausia ši šalis. Įveikiu baltojo triukšmo laukus, kuriuose tikiu vieną dieną mes susitiksime. Ir tu būsi anapus manęs, ir tu būsi atsistojusi priešais mane, ir stovėsi nematoma, ir mus jungs belaidis ryšys, ir tu būsi tas balsas iš anapus kažkur, kuris mane penetruos. Kaip ta latvė, baltojo triukšmo laukos, pamilėjo jo vidinę ausis, kai tapo jo mergina. Nejaukų skaitimai, ne? Kelietė į Majakovskį. Džiojus atsiraktegos į gasetą balsais. Latvija iš praėjus amžiaus, iš amžiaus pačių vidurių, sėdinti per naktį savo studijoje, tarp radijo imtuvų ir magnetinių juostų grotuvų. Vidina mano ausė, kai virsime negalmanėjančią šmeklą ir vienišą, tačiau dalis kilusi sklesi ilgųjų, sklesi trumpųjų bangų ruožose ir tapsi man mano numylėliais ir būsi man daugiau kodėjusis. Primink man, kad tai aš esu Raudina. Aiškiai ištark mano vardą. Ką reiškia prievarta atsitiktinumą? Tos anoniminės jėgos, kuri užklumpa asmenį dažniausiai nepasirengusi. Įvelė į bendravimą. Ne su kitu asmeniu, tačiau su tuo, kas niekaip netampa asmeniška. Jeigu Dievas yra žmogus, tai tuomet tai ne Dievas. Tuomet velniok jį. Tačiau mes čia susirinkome pakalbėti ne apie Dievą ir ne apie Šatoną. Šiai teksto autorius nėra dėl tikėjimo pamišęs jaunuolis. Bažnytinės veiklos nėra nei jo paguoda, nei dvasinio gyvenimo centras, anei priemonė, kokiam nors meta tikslui. Jam tam jaunuoliui patinka judėjimas, tiesiog judėjimas. Jam patinka stebėti, kaip juda į supančių žmonių nuotaikos, kaip lankstosi sąnariai. Jis nekelia savo kokio nors aukštesnio tikslo. Jam didžiausia paguoda išvysti, kaip įsėdina erdvė. Ir tai visa jo estetika. Tad kas gera atsitiktinumas, kaip prievarta? Gelsvas sustinga šviesulys ir amirios kūnas, kuris užpildo kambario erdvę savo šaltą šviesą, tarsi kviesdamas prie jo prisijungti, toje šviesoje kartu sušalti. Lygiai taip yra miestas, yra žmonija, o pati šalčiausiai iš visų jų tai visata. Ir galbūt mintis apie visą tai galėtų atvėsinti karštą vasaros dieną, kokį nors neurotišką, dėl mokslų pamišusį jaunuolį. Tačiau ir išgelbės jį vėliau, kai jis bus jau vyresnis jaunuolis, ir jo jėgos bus gerokai sumenkusios. Susidoroti su visu tuo kosminiu stinguliu, su tuo visa apimančiu kartėliu, atsidūrusiu akivaizdoje. Kartėliu nebūtinai tokio akivaizdžiu, netgi jam pačiam, bet tolydžio visaugančiu. Jis arba objektas anoniminėms jėgoms randa save mieste, aplink vyro pietų metas.
Saulė, karšta gegužės mėnesio saulė, jiems šviečia tiesiai į pakaušį. Danguje plunksniai debesis. Ant žemės šaligatviais vaikščia vyrai, kurie nori būti vyrais ir elgtis kaip vyrai, na gal ne visi. Ir moteris, kurios nori būti tokiamis, nori tokiamis būti ir elgti kaip moteris, irgi gal ne visos. Tačiau ta akimirka, ta jos savas paties radimo akimirka, ta pietų metų akimirka, ta plunksninių debesų akimirka, rodos tokių dauguma. Ir tai negali nekelti šleikštulio, kaip ir visos kitos sudėtinio apsisprendimo formos. Pats tvirtas apsisprendimas būti kažkuo, jam mūsų personažui, anoniminiu jėgų objektui, negali nekelti šleikštulio. Nes būti kažkuo, būti tvirtai apsisprendusiam, būti kažkuo, jam visada prilygo mirčiai, pūvantiems kūnams, nešamiems karstams ar urnams, eglišakių kvapui. Pauostik mane, sikiai jam tarė vienas iš tokių kūnų. Prieik arčiau, pasilenk, paglostik mano sustingusią krūtį. Toliau tik neaiškus murmesys, mirtinos tylos murmesys, jam be abejo pasigirdo. Tačiau kai pasigirsta, tai vis vien kažkas kalba. Jeigu tai ne žmogus, tai galbūt troškimas. Aistra prisikelti ar aistra numirti. Nepykanta Dievui. Aistra susijungti tai, kas nesujungiama. Ir tai nėra tik apie lytį. Todėl jam buvo nemalonus, tie tvirtai apsisprendę, tie kategoriški. Lėktuvas. Galvoje daug minčių kaip ligų, įsiskarbusi iš išorės. Jei esame lauke, ne galvoje, gatvėje, ne smegenų vingyje, tai gal ten kalba net nepramanyti daiktai, bet sakykime neišgalvoti. Tarkime žmonės. Taip pat ir tas vyras, aneta, gal valstėtis koks, beria žodžius grūdus ir glosto pulsuojančią vartą priešais vaikų pasaulį, kuris šiais laikais visai gal nereiškia žaislų parduotuvės. Beria žodžius grūdus, lėtai virsdamas lietvamžių, apstulbintų praeivių akivaizdoje, aplinkiniam stebinčią dramą, kaip skelbė vėliau naujienų portalai. Vyro glostoma varpa tačiau nusigasta, tačiau susikuprina. Jos jau nedžiugina virsmas. Jau nevilioja net grūdas skardinis. Ir mes taip pat šį vyrą stebėdami, staiga išsilgstam humaniškesnių medžiagų. Medžiagų, kurios teikia švelnumą ir iš išorės godžio paimsius į vidų. Įsilgsta medžiagų švelnių lik laptopai, kiek rimčiau prie jų prisilietusiams. Demokratiškų. Horizontalių medžiagų. O čia lietoms įstačios savo aštriom skardom. Užkerta kelią, pastovė mūsų švelnioms mintims ir mūsų darbams glotniems. Štai ir vėl nelaukęs dangus, įstringai susirūpinamas lūpam pilkom, kažkur tolumoj, kažkam tam savyje, kažkuriam pakrašty. Kažką panašaus į fiuzeliažą lėktuvą. Ir nors lėktuvas irgi gal vienas, nuožmiausių tarp negyvų padarų. Bet užtat jie rudu švelnus ir gyvas. O didesnis įvairiai sudarytas ir mėsa. Ir žinoma, plastiku. Nu ir ką. Ir paskutinis. Žiema vadinasi. Iš dangaus krito kekšės. Suko ratus save. Leidosi ant namų, šaligatvių, automobilių ir žmonių. Šaltas kekšės, pačios šalčiausias. Tokios šaltos, jau beveik neįmanomas. Duklai tas, čia turėjo būti rimtas tekstas. Tapdamas tanke, balta mėsa. Tai buvo mažas kekšės. Tokios mažos jau beveik neįmanomas. Bet į masę buvo jėga. Trukdo praeivams praeiti. Praeivams, kurių vienintelis tikslas. Galutinis gyvenimo tikslas. Jų bendro gyvenimo. Buvo praeiti. Praeiti ir tiek. Praeiti ir daugiau nebesirūpinti dėl to, kas buvo praeita. Jiems turpėjo tik taip pats praeimas. Todėl jie ir buvo praeiviai. Tai buvo praeiviai ir niekas daugiau. Bet būti praeiviais jiems trukdė tą vėjuotą ir šaltą popietę. Mažos šaltos ir lytinės kepšės. Kurios krito iš pilkų debesų, iš tų kekšių laivų. Krito ir formavo baltą sunkiai žengiamą masę, kekšių masę. Kekšės ir buvo tik kekšės ir niekas daugiau. Jų vienintelis tikslas, pačioms joms nežinomas tikslas, tai buvo tik kristi, nesustabdomai kristi. Kristi ir kristi ir sulipti į masę, kad trukdytų praeiviams praeiti, pačios to nežinodamos. Kad neleistų jiems būti praeiviais. Bet ar patys praeiviai žinojo, kad jų tikslas buvo praeiti.
jų vienintelis popietės tikslas, kurio link juos kreipia morali praėjimo jėga. Morali praėjimo jėga, kuri vertė juos nesustoti, nesigundyti kekšėmis, nenutraukti ėjimą, nenupulti į masę, paskekšęs nenukristi. Morali praėjimo jėga, ne pati nežinodama, kad yra morali, jų moralę formavo. Tu praėjimo moralę ir jų neapykanta kekšėms. Neapykanta, nors jos buvo jiems gražios. Ir jie patys, paslapčia nuo savęs, norėjo kristi su jo, kristi ir kristi. Paslapčia nuo pačių savęs, jų sąmonės bendros jiems visiems slaptoje, norėjo būti tik kekšėmis. Kekšėms. Kekšėm, tyrom ir skaiščiom, šaltom ir lipniom, vėjotos popietės kekšėm, kurias trypia ir tepia, jų skaistumą pamindamos pėdos praeina, slaptoje pajudinčių kekšėms, pėdos apautos sunkiais žieminiais batais. Thank you.